Labas rytas, draugai. Tai vakar, kadangi atvažiavom pas Bagorušą, jo garažiukę susitvarkė motociklus, aš pasikeičiau tepalą, padangas ir Rokas mums davė labai kietos trasos lokaciją, prie kurios mes išsinuomom viešbutuką. Ir dabar atvažiavom į trasą, kurioje mes čia ir raidinsim. Tai atrodo labai sik su labai gražiu vaizdu. Motociklininkai jau matosi, kad treniruojasi, bet labai smagiai matosi tas visas kalnų kontūras. Ir trasa turi įdomių vietų, kur galima ir užvažiuoti kalną, ir nuo kalno, ir čia visokių posūkių. Oras kol kas tik nelepina, kaip visada. Labai smagu grįžti į kalnus ir vėl juos matyti. Ruošiamės motociklus, esame labai gražiai vietoje. Įleido mūsų trasą, važiuoti net su mašinom. Ruošiasi, šildosi varikliukus, Rokas irgi atvažiavo. Dienos gražaus filmavimo, labai gražiam vaizde ir bus labai fun. Pabiškai filmuojamės jau tam klipui. Aš pradžių visokius užsifilmuoti, šnekėjimus, ten pristatymus. Ir dabar važiuojam šiek tiek iš tos trasos kitą vietą ir pradėsim jau filmuoti, manau, actioną. Šiaip Hebra man labai kibę padangą uždėjo. Visgi Mišelinas gal ir geriau. Pasižiūrėsim, kai jinai prisidroš, kaip jinai performance. Šiaip tai vietelė yra nuostabi, patys matot, kalnų vaizdai, graži trasa, kurioje treniruojasi tiek mašinos, tiek motociklai. Tai labai liuks, džiaugiamės tokią galimybę. Va tokia trasa važinėjai, kur va tokie vaizdai yra. Oh my god. Pirmam drifto challenge'ui. Padėjom ten 2 tepalo bačkas. Varysim čia, bus 2 trasos. Apdriftinsim ten, tada apdriftinsim ten. Oho, kaip garsiai. Klausė, mūsų garsiai. Ir mes su Virgiu būsim vienoj komandai. Laimėtojų komandai. Laimėtojų komanda prieš Šarą ir Rock Bagorušą. Gerai, kad tik padarėm drift limbo. Virgelis irgi laimėjo, labai gerą runą padarė ir vos pratilpo pro tą skersinį, bet pratilpo, Rokas nepratilpo. Sekanti rungtis bus, sakykime, Gymkhana driftas. U formos posūkį reiks išpiešti, žiūrint kartu su savo komandos draugu, kuo arčiau viens kito ar nenumuš nei vieno kūgio. What the hell? Dienelį pavyko puikiai, labai smagiai laiką praleidom filmuodami tą Roko video. Mes su Virgiu laimėjom, labai gerai su Virgiu susidirbom ir labai viskas puikiai sekėsi, bet ne tai esmė. Besia, kad šauniai praleidom laiką. Treniruotės pabaigoje dar ir pasivažinėjom palei tą trasą šiek tiek greičiui, lenktyniniu režimu, tai aфиgenai buvo smagu. Toj grįžtam į tą pačią trasą ir rytoj bus diena grinai čilinimui, raidinimui. Darysim visokius reelsus, nuotraukas gražias ir panašiai. Antroji diena šitoje nuostabioje trasytėje. Šiandien dieną grinai paskyrėm visokių reelsų filmavimam. Tai šiandien tokia darbinga diena, labai šilta tarp kitko. Tai užsidėjau GoPro, einam pafilmuojam actiono ir turėtų viskas gerai gautis.
And that's a wrap. Yes. Yes. So guys, thanks for watching the Nerijus Malinauskas. No, same. Sveiki draugai. Sveiki, No, draugai. Sveiki draugai. Ačiū, kad žiūrėjote. Sekite Nerijaus kanalą. Jo, sveiki, draugai, what? Ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū, kad žiūrėjote. Sekite Nerijaus kanalą. Sekite, that's way too hard. Sveiki, draugai. Ačiū, kad žiūrėjote. Prenumeruokite Nerijus kanalą. Thank you for everything, dude. Rakon. You're welcome. Thanks for visiting me. We had a great time. And you know what? We're gonna see you tomorrow. Ką, vėl rytelis, apleidžiam savo labai gražų viešbutuką. Ir šiandien važiuojam vėl pas Rockbugger šį miestą. Ir jisai sakė, kad šiandien galėsim pakeliauti su motociklais šiek tiek. Turi jisai tų KTM visokių. Mums nereiktų paimti stant motociklų mūsų, sakė, duos savo. Ir važiuosim, apsuksim gražų ratuką aplink kalnus. Bet galėsim pasivažinėti pagaliau su motociklais ir pakeliauti. Pasižiūrėkit, kiek mocų, visi vien KTM-ai. Tai va yra 4 motociklai ir su šitais motociklais keliausim. 790, 790 Dukas, 890 ir Adventure'is. Rokas mums parodys, sakė, gražių kelių. Važiuosim per kalnus, pasimėgosim šitais fainais mocais ir labai gerai praleisim laiką. Tai kaip paskutiniam kelionės akcentui bus labai liuks. Fueling up, ready for the trip. Yes, my boy. Let's go. Nu ką, turim 3 Dukus, labai smagiai važiuojas ir dabar sustojam į vieną garsiausių barų. Dabar važiuojam, matot, Route 69 yra 69 kelias, kuris eina per Austriją. Tikras motociklininkų baras. Eina, savo geras, net neteko niekada tokiam ir būti. One by one. Say something. Tai vat grįžom po kelionytės. 300 kg. Wow, kelionė šiaip buvo labai faina. Dabar esam labai pavargę po visos dienos važinėjimo su mocais. Ką tik dar skaniai labai pavalgėm. Ir minsim 16 valandų. Thanks for coming. Yeah. Thank you much, guys. Thanks for coming. Nerijus. Thanks for watching. See you next month. See you next one, and don't forget to subscribe to the YouTube channel. Rock on. Oh, nice.